Kalėdos. Tai metas, kai visi susiburėme. Tai metas, kai viskuo dalyjamės. Per Kalėdas stengiasi būti geriausias, koks gali. Kalėdoms turime būti pasiruošę. Ir galbūt tai laikas mėgstamiausiam užsiėmimams. Ir galbūt nedideliems netikėtumams. Kūnas labai labai arti netikėtos pergalės. Nes Kalėdos susideda iš akimirkų, kai tikimės, laukiame. Pasiūlys po krepšiu, dėjimas iš viršaus. Ir džiaugiamės kartu. Su šventom Kalėdom. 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 Su